Prieš dvi savaitės įvyko pirmasis naujosios, arba kaip sako patys amerikiečių kariškiai, šeštosios kartos strateginio bombonešio B-21 Raider prototipo skrydis. Skrydis įvyko sėkmingai ir nors buvo bandoma jį nuslėpti, vis dėlto informacija apie tai nutekėjo. B-21 programa buvo pradėta dar 2001 metais, tačiau dėl įvairių priežasčių labai užsitęsė. Planuojama, kad minėti lėktuvai kartu su dalimi šiuo metu naudojamu ir toliau modernizuojamu B-52 taps naujųjų strateginių bombonešių pajėgų pagrindu. Jie palaipsniui pakeis šiuo metu naudojamus B-2A Spirit. Šiuo metu JAV kariuomenė turi 66 strateginius bombonešius, tai yra 20 B-2A Spirit ir 46 B-52H Stratofortress. Įdomu tai, kad B-1 Lancer šiuo metu nepriskiriamas prie strateginių bombonešių.